Ar jūs turite kažką bendro? Žiedus. Žiedus. Ir maisto. Tokį ir maisto. Valgo maisto. Tai jūs vienyje žiedai ir maisto. O kada jūs susitokėt? Prieš savaitę. O jūs švenčiat medaus mėnesį jaunimo dienose? Taip, beveik. Medaus savaitę. Tai jūs manot, kad jaunimo dienas pakankamai gerai, kad švest medaus mėnesį? Nu, norėjom kažką gero padaryti. O ši šeima, graži pora, svarbiausia. Žodžių daug nereikia. Eik tu savo. Šitą reiks tipo kūnos aukštindė. Kodėl pasirinkot vegetaristę? Aš nepasirinkau, netyčia papuoliu nei tą eilę. Tiesiog. Bet... Tai žinok, dar gali pabėgti. Algis pasiaukojo, ne. Mes tiesiog papuolim nei tą eilę, bet nusprendėm, kad kadangi yra trumpa, mes eisim čia. Tai štai antras kartas, kai mes einam maisto, bet niekam nesakykit. Nesakykim. Labai diena. O aš noriu valgyti. Prašome. Ką man dabar daryti? Imti obolį. O aš dabar turiu jį laikyti. Jūsų plaukai, jūsų to neplautas. Gerai, aš turėsiu omeny, kad čia daug mikrobų. Skanau. Ačiū. Vau, čia pas jūs kaip konvejeris. Ar galit man mesti šakutę? Taip. Ačiū, draugai. Kodėl ponai paskutinės eilėse sėdit? Dėl to, nes labai gerai matome. Jum garsą per daug arti tenais, galim primažinti biškį. Jo, primažinti? Taip, aš paprašysiu ten, kad prisuktų biškį.